Sveiki, kalbam apie 13 gyvenimo taisyklę. Kai kada gyvenime tiesiog reikia paklusti. Ir jeigu tu nori paklusti, reikia tiesiog paklusti ir nevartyti akių. Nu, pavyzdžiui, jeigu tu esi mokyklo, jeigu mokytas pasakė, kad reikia daryti taip, reikia daryti. O jeigu tu nepaklusti, bus problemos. Kokios problemos? Tiesiog tu būsi nepageidaujamas asmo. Su tavim bendravimas bus visiškai kitoks. Ir sekantis dalykas, žinoma, nereikia ginčyti su policija ir kitais pareigūnais. Reikia kai kada paklusti ir nevartyti akių. Nevartom akių, paklūstam ir gerai jaučiamės sociume. Taisyklės yra taisyklės, jų reikia laikytis.